Labadiena visiems čia susirinkusiems būtent festivalyje, kuris jau turbūt nekartą girdėjote, jeigu šiandien aplankėt nors vieną diskusiją, bet pirmas iki vyksta Vilniuje, šiandien yra antroji jo diena. Mes turbūt, kad jau nebekonkuruojam su krepšiniu, kaip mums pasisekė nelabai, ar ne? Gerai, tai tada ir nebekonkuruojam, man atrodo, su pokalbiu pagrindiniai scenoj, su krašto apsaugos ministrė ir kariuomenės vadu. Visgi konkuruojam. Tai nieko, bet vis tiek mums tada reikės garsiau taip kalbėti, labiau plot. Aš paanonsuosiu, kad čia yra pašnekovų, kurie Lietuvoje juos įmanoma pamatyti tik, pavyzdžiui, 5 arba 6 savaitės per metus. Tai ateikit pas mus, čia bus labai labai įdomu, čia bus daug dinamikos, galėsit dalyvauti užduodami klausimus, galėsit nieko nedaryti, galėsit savo klausytis ir bandysim vieni kitus išgirsti čia Iltės palapinėje ant šių patogiųjų fotelių. Pavėsyje netikėtai atėjusią vasarą, antrą festivalio būtent dieną. Tai ačiū, kad mus stebite, esam taip pat transliuojami Iltė Lietuva socialiniuose tinkluose. Tai jeigu nesat su mumis gyvai, tikiu, kad vis tiek rasit būdą, kaip išpešti ir pasisemti iš šitos diskusijos ką nors įdomaus, stebint ją virtualiai. Aš esu žurnalistė Živilė Kropaitė ir netrukus pristatysiu pašnekovus, kurie, kaip sakiau, yra puikus, atvykę ne taip dažnai būnantis Lietuvoje, kai kurie dažnai būnantis. Viską mes įsiaiškinsim, kodėl apie tą dažnumą, nedažnumą sakau, nes mūsų tema su tuo susijusi. Diasporos investicijos Lietuvoje, sprendimai stipresniai valstybei. Ir mes kalbėsime apie tai, kokiais sprendimais ir veiksmais užsienyje gyvenantis lietuviai gali prisidėti prie Lietuvos augimo ir stiprinimo. Ir diasporos tai yra tema, bet iš karto norisi taip deklaruoti, kad politinę dalį grįžtančiųjų prisitraukimą atgal į Lietuvą kuruoja Užsienio reikalų ministerija, tai taip išeis, kad mes daugiau visgi kalbėsim apie finansus, būdami Iltės palapinėje. Tačiau, žinoma, neišvengsim ir kitų potemių diasporos prisidėjimo prie augimo ir stiprinimo Lietuvos. Tai labai džiaugiuosi, kad su mumis pirmiausia yra, galvoju, kad nuo savęs visus pristatysiu, kad būtų aiškiau, o jūs, kad mūsų palapinė atrodytų dar garsesnė negu krašto apsaugos ministerijos diskusija arba krepšinis. Kiekvieną kartą, kai pristatysiu pašnekovą, taip sutikit jį tokiais džiaugsmingais plojimais. Tai mes jau tokią tradiciją čia įsteigiam, tai jeigu paseksit, ją bus labai ačiū. Tai šalia manęs yra Global Lithuanian Leaders vadovė Neringa Smolskė. Ačiū, kad atvykote. Ačiū, labai puikiai pasirodėt. Tęskime ir toliau šią praktiką. Nacionalinio plėtros banko Iltė, kurio palapinėje ir esame, vadovas Dainius Vilčinskas. Labą dieną. Žygimantas Usnys taip pat yra su mumis, kuris yra rizikos kapitalo fondo Iron Wolf Capital partneris steigėjas. Ačiū, kad esat su mumis. Medicinos mokslų daktaras, aktyvus diasporos veikėjas, filantropas, daugiau turbūt laiko praleidžiantis Kanadoje, bet tikrai jo leidžiantis nemažai ir Lietuvoje, Vilniaus universiteto fondo atstovas, jis yra taip pat daktaras Raimondas, sakysim, ar ne Raimond, Raimondas Zabieliauskas. Ir Symbiocity generalinis direktorius Rokas Adlis. Pasiruošiau lik ir pradžioje tokią apžvalgėlę, kaip dabar prisideda prie diaspora, prie Lietuvos gerovės per kokias nors, nežinau, visuotinės arba valstybės remiamas iniciatyvas, bet galvoju dabar gal eikim iškart prie gyvų žmonių, tos iniciatyvos, kaip prireiks, jeigu prireiks, aš šitą savo apžvalgėlę atsižvelgsiu ir pabandysim priminti. Bet noris tokio ledlaužio pirminio klausimo atveriančio, kad įsivažiuotumėm šiek tiek į šitą temą. Ir aš kai suformulavau, paskui pagalvojau, gal jis taip skaldančiai skamba, bet gal ir ne. Padarykim, kad neskambėtų skaldančiai. Kaip jums atrodo, kiek Lietuvai rūpi diaspora? Ar esat diasporos atstovas ar ne? Iš jūsų pozicijos. Kiek rūpi? Rokai, gal nuo jūsų pradėkim, jūs toliausiai nuo manęs ir pasakykit savo istoriją, nes jūs irgi diasporos atstovas, galima sakyti, buvot, ar ne?
Taip, dėkui už klausimą. Iš tikrųjų labai geras klausimas. Man pačiam teko pamatyti diasporą kaip lietuviui, gyvenančiam Lietuvoje, išvažiavus į užsienį pamatyti, kaip Lietuvos diaspora gyvena Amerikoje. Ir po kažkiek laiko pats patapau tą diasporą, kai išvykau dirbti į Londoną. Ir dabar sugrįžus vėl matau tą kitą perspektyvą ir galbūt taip per daug pesimistiškai neskambant, bet jeigu taip trumpai, tai galvoju, kad Lietuvai galbūt per mažai rūpi diaspora. Ir galbūt mūsų šitos diskusijos tema, ar ne, kaip tą diasporą prisitraukti, tai aš manau, kad yra teisinga tema keliama, nes mums svarbu suvokti, kad turbūt mums diaspora yra labiau reikalinga negu diaspora į Lietuvą kažkuria prasme. Tai manau, kad ir labai tikiuosi, kad mes išplėtosim šitą temą. O diasporai kiek Lietuva rūpi, jeigu taip reikėtų atsakyti per asmeninį pavyzdį? Iš tikrųjų, tai man į galvą šauna profesoriaus Lino Donskio, ar ne, pasakyti žodžiai, kad būti lietuviu tu nesi geografiškai apribotas. Ir manau, kad diasporai Lietuva yra svarbi tuo, kad Lietuva apskritai gali padėti žmogui susivokti, kas jisai yra iš esmės sielos viduje. Ir tai, manau, yra pati ta didžiausia vertė, kurią Lietuva gali duoti diasporai. Ir tie pavyzdžiai, kuriuos mes matome, kaip ketvirtos kartos lietuviai gyvenantis užsienyje, gimę užsienyje, jie kalba lietuviškai. Kodėl jiems tai yra svarbu? Nes aš manau, tai yra tasai ingredientas, leidžiantis jiems susivokti, kas jie tokie yra. Gerai, labai ačiū. Raimondai, kaip jūs sakytumėt? Labą dieną visiems. Aš gimęs augęs Kanadoje, tai visas tikslas buvo senelių ir tėvų, kad vieną dieną Lietuva vėl bus laisva ir grįši padėti ar ką nors. Tai mes visi galvojam, kad čia tikrai niekada to nebus. Žinai, kaip vaikai galvoja, gerai, seneliai, tėvai kalba. Kiek jie čia kalba, ne kiek jie čia gali kalbėti. Ir kam čia reikia išmokti tą lietuvių kalbą, žinai, tai buvau priverstas eiti į šeštadieninę mokyklą. Bet išmokau ir neblogai išmokau. Taip jau sakykim labai gerai. Man duoda didžiausią komplimentą, kai čia atvažiuoju, sakau, kada jūs išvažiavote, sakau, aš niekada čia nebuvau, kad aš išvažiuočiau. Bet visas tikslas, kaip sakiau, buvo išeivijos padėti Lietuvai atsikurti ir kad visokie protestai, kaip būdavo, tai būdavo labai aktyvūs lietuviai, žinai, kaip vykdavo kas nors Lietuvoje, tai visi sukėlimas buvo ir didžiausias buvo pirmą kartą, kai aš pamačiau lietuvis iš Lietuvos, tai buvo Kanadoje buvo pasaulinį parodą 67 metais. Ir atvažiavo ansamblis Lietuva. Ir pirmą kartą girdžiu lietuvius kalbant lietuviškai, bet su tokiu akcentu. Galvoju, mama, kaip jie čia kalba tokia biškutį keistokai. Moka lietuviškai, bet toks dainuojanti kalba, biškutį kitokia. Ir aš atsimenu, buvo atvažiavęs jaunas iš Lietuvos solistas Virgilijus Noreika. Noreika koncertą davė ir davė vieną koncertą, kur buvo visi išeivijos lietuviai susirinkę, jam ten, žinai, privatus koncertas ir pristatė jam ant galo koncertų gėles tokią Elzbietą Kardelienį. Jinai buvo operos solistė Kaune prieš karinį ir jinai pakalbėjo su Noreika ir pasakė, na čia esate iš pavergtos Lietuvos. Užsidėjo antroje eilė toks Laurinčiukas, šitai pasilenkęs ir po koncerto turėjau Noreika atvažiuoti pas mano tėvus. Ir aš stoviu 11 metų vaikas ir prieina Laurinčiukas, sako, ko tu tai senai bobai nesakei, kad Lietuva laisva šalis. Noreika pasižiūrėjau, jis sako, aš menininkas, aš atlikėjas koncerto.
tu atstovauji valdžiai, tavo vieta ateit ant scenos prie visų pasakyti, Lietuva laisva šalis. Tai Laurinčiukas sako, ačiū Dievui, ta paroda baigėsi, jūs čia visi mane iš proto išvarysit. Tai čia buvo pirmas tas momentas, kad mačiau, kad gal kada nors reikės ką nors daryti toj Lietuvoje. Ir dabar išeivijus Lietuvėje, ar Amerikoje, ar Kanadoje, ar Australijoje, ieško kito tikslo. Dabar aš dar paprašysiu truputį arčiau mikrofoną, jeigu galėtum. Ieško kito tikslo. Ir tikslas, aš galvoju, per mokslą. Ir dėl to aš atstovauju Vilniaus universitete, pradėjom kalbėti apie donorystę. Labai madinga Kanadoje, Amerikoje, jeigu tu baigei universitetą, pasakyti ačiū, ne tik ačiū, bet su pinigais. Ir dabar, jeigu matyt, kur nors šįmet, čia buvo ir pernai, vieni mano geri kolegos, amžinatilsį abudu stomatologai, numirė ir paliko 4,7 milijonus eurų Lietuvai. Čia 24 metai Angelė ir Sigitas Kazlauskai, ar ne, iš Kanados. Paliko ir viskas padėjo suorganizuoti mano sūnėnas, užtat, kad universitetai Lietuvoje neturi tą struktūrą, kaip priimti tuos pinigus. Vienintelis universitetas Lietuvoje, tai yra Vilniaus universitetas. Tai dabar yra tas fondas, ar ne? Alumnų iniciatyvas organizuotas Vilniaus universiteto fondas, per kurį ir galima tą padaryti. Ir galima aukoti, ir jau pradėjau aukoti išeivijo žmonės. Ir kaip pritraukti tą. Svarbiausia yra asmeniniai ryšiai, kaip kalbėjom, ir kad ne tik pasyviai prašyti pinigų, bet aktyviai turėtų Vilniaus universitetas nuvažiuoti į Čikagą, į Torontą, Sydney, Australiją, sakyti, ką mes darom, gavom šitokį auką, galima prisidėti. Jeigu aktyviai bus grupė lietuvių iš Lietuvos su vietiniais lietuviais ir tada galės padėti. Ir aš čia galvoju, didelis bus atsiekimas, už tų pinigų yra nemažai išeivijoje. Bet tai žodžiu, jūs atsakytumėte į mano klausimą, ar rūpi diasporai Lietuva, tai tikrai labai rūpi, aš tą girdžiu, o kaip jūs jaučiat, ar Lietuvai jūs rūpit kaip toks, net ne čia gimęs, bet vis tiek Lietuvos atstovas? Taip, rūpi pirmas dalykas išlaikyti kalbą. Čia svarbiausias dalykas ir švietimas. Ir labai svarbu. Yra labai daug gabių jaunų lietuvių. Pavyzdys, išvažiuoja ir grįžta. Ir čia tam fonde, kur aš ten irgi su kitais lietuviais esam kalbėję, kad kaip pat grįžta atgal, gal tos sąlygos nėra tokios palankios tuo atžvilgiu medžiaginės. Tai kad fondas gali pirmus 5 metus gal pridėti prie tos algos, kad būtų kaip competition su užsieniu. Ir po 5 metų apsives, turės pirmą vaiką ir liks Lietuvoje. Ne kad važiuoti į Daniją, susirado ką nors ir liko ten ir negrįžta. Turi mes tuos žmonės pritraukti, kaip grįžta ir kad pasiliktų čia. Susirastų lietuvį ar lietuvaitę ir šeimą kurti čia. Gerai. Čia bus tikslas to fondo. Gerai, labai ačiū. Aš tik visus pakviesiu, kuo arčiau, kiek įmanoma, tie tokie gana jautrus mikrofonai laikyti arčiau veido, tada mes geriau girdėsim. Šiaip girdit ar ne mus? Visgi girdit. Gerai, tai gal ir veltui toks mano paraginimas. Tai kol kas labai ačiū Raimondai, perduokim Žygimantui mikrofoną ir paklauskim jo dar kol kas to paties, kiek rūpi Lietuvai diaspora, kaip jūs matot? Gal aš šiek tiek papasakosiu apie save, nes aš irgi buvau ne vien Lietuvoje. 2004 metais išvažiavau į Londoną, ten pabaigiau mokslus, tada pasilikau dirbti, tai diasporą mačiau tiek iš vidaus ir tiek iš išorės, kai dabar grįžau į Lietuvą. Na, galbūt, žinot, labai vienas geras faktas, kuris čia įvyko neperseniausiai, tai buvo referendumas dėl dvigubos pilietybės. Ir rezultatas to referendumo buvo, kad lietuviai, pakankamai lietuvių nesusirinko į tą referendumą ir nebuvo patvirtintas tas pakeitimas konstitucijos. Tai čia galbūt rodo, kad... Jūs kaip nerūpėjimą taip vertintumėt. Šiek tiek vertinu kaip nerūpėjimą, iš tikrųjų, nes
iš mano pažįstamų, kurie liko Londone, tikrai daug kas iš jų norėtų tos dvigubos pilietybės, nes dalis iš jų sukūrė šeimas, sakykime, su kitų tautos atstovais ir tas klausimas yra pakankamai svarbus. Tai, iš tikrųjų, Lietuva galėtų labiau diaspora. O pati diaspora, ką dar galėtų padaryti dėl Lietuvos? Manau, labai geras pavyzdys yra... Aš turiu 12 pilietybę. Būtų pasus, nors negimęs Lietuvoje. Ta tema, apie kurią kalbam dabar, tai yra diasporos investicijos į Lietuvą. Tai iš tikrųjų yra daug gerų pavyzdžių. Bet dar, žinot, irgi yra tokia tema, kad būtų galima tuos pinigus pritokinėti ne vien tik tai iš labai turtingų žmonių, kurie gali investuoti į tokius fondus kaip Vilniaus universiteto endowment fondas, bet būtų galima tokį instrumentą kaip taupimo lakštai. Čia buvo geras pavyzdys Lietuvoje gynybos taupimo lakštai, kurie buvo pasiūlyti labai plačiai visuomeniai. Paskui obligacijos gynybos irgi atsirado. Taip. Lakštai gynybos obligacijos, tai tas pats yra. 2% grąža, man atrodo. Pasiūlyti platesnei diasporai, tiek Europoje, tiek Amerikoje. Ir tai būtų galima daryti per tokias finansinės institucijas, pavyzdžiui, kaip TransferGo ar Revolutas, su kuriomis būtų galima pasiekti žymiai platesnę auditoriją. Labai gerai, kad jūs jau minit konkrečias priemonės, nes mes apie jas daugiau irgi kalbėsim. Tai čia dabar aš kol kas tapteliu, bet užsilenkiu pirštą. Labai gerai, labai ačiū. Dabar gal Neringos paklausiu to paties, tada prie jūsų pereisim, pone Vilčinskai. Kaip atrodo pačiai susiduria su daug žmonių, kurie gyvena užsienyje, ar ne? Ir tas Global Lithuanian Leaders, kaip jie apibūdintiem, kas nežino, toks... Nežinau. Esame tinklas, organizacija vienijanti lietuvius gyvenančius užsienyje. Ir nesvarbu, ką jie veikia. Mes esame profesionalus vienijanti organizacija, tai iš principo visi mūsų bendruomenės nariai, žmonės yra profesionalai, kurie jau išvykę, pasiekę ir turi patirties, kurią gali dalintis. Ar jie irgi atsakytų, taip subendrinus jų visų nuomonę, jeigu tai įmanoma, kad šiek tiek to rūpėjimo iš Lietuvos pusės galėtų būti daugiau, ar ne? Galėtų. Visiškai subendrinti tikrai gal negalime taip suabsoliutinti, bet kad norėtųsi daugiau dėmesio ir ne tik tai žodžių, o ir darbų, tai faktas. Ir žinoma, labai pritarsiu Žygimantui, iš tikrųjų mūsų bendruomeniai didelė nuoskauda yra pilietybės klausimas. Tai yra tai, kas tikrai labai padėtų, jeigu mes turėtumėm šią galimybę. Ir manau, kad tai pritrauktų daug daugiau žmonių ir investicijų čia į Lietuvą. Pone Vilčinskai, kaip jūs atsakytumėte tą patį pirmąjį klausimą? Aš čia gal, kadangi nebuvau išvykęs, gyvenau visą laiką Lietuvoje ir toliausiai esu nuo diasporos ir diaspora yra kaip tema aktuali pastarai pusę metų. Ir kadangi dirbu valstybės valdomam plėtros banke, tai aš šiek tiek jaučiu pareigą atstovauti tą iš valstybės pusę. Taip. Tiek, kiek esu susidūręs ir kiek domėjęsis, tai taip, Živilė, buvo jūsų teisinga pastaba, Užsienio reikalų ministerija yra pasiėmusi šitą tematiką, kurti santykį su diaspora ir bandyti diasporą priartinti prie Lietuvos. Girdžiu apie daugybę įvairių iniciatyvų ir dainų šventės, ir sporto renginiai, ir kažkokie mažesni lokalūs renginiai ir taip toliau. Viskas atrodo labai gerai, bet kartu atrodo visko labai daug ir šiek tiek gal norėtų koncentruočiau. Vienas dalykas. Kitas dalykas, vėlgi, visos iniciatyvos, pastangos, viskas susiveda į finansus. Gali šokti ir dainuoti iš entuziazmo, kiek tik nori, bet kad tai būtų su iniciatyva ir su intencija, reikia tai ir investuoti. Tai į tą santykį reikia ir investuoti ir manau, kad šitoje vietoje irgi trūksta biudžeto ir iš to išeina galbūt stoka iniciatyvų ir pastangų. Bet, kad nebūtų viskas taip blogai, kas yra akivaizdu, kad yra galvojama
kaip vis dėlto stiprinti tą santykį tarp diasporos ir Lietuvos. Ir tai, kad šiandien kalbam apie šitą temą Iltės palapiniai, nėra atsitiktinumas ir Iltė šiuo metu intensyviai galvoja šalia santykio kūrimo, kokie tie finansiniai instrumentai galėtų būti, kurie pastiprintų tą ryšį. Ir jūs turite finansinę diasporos iniciatyvą, kurią dabar ir kurpėt, ar ne? Ties, kurią dabar ir nemažai laiko leidžiam. Laiką leidžiam tiek viduje, galvojant, kuris tas instrumentas galėtų veikti, bet kartu ir laiką leidžiam diskutuojant su skirtingais žmonėmis, kurie ar būtų diasporos atstovais, ar šiek tiek su Neringa kalbamės, ar su kitom valstybinėm institucijom, kurios irgi svarbios bus šitoj veikloje, kad pasiekti tą rezultatą. Žiūrim į skirtingų šalių pavyzdžius, kai kurios šalis labai sėkmingai išnaudoja šitą temą. Ir čia, aišku, jeigu paklausčiau, tai visi sutartinai pasakytų, kad tai yra Izraelis, ar ne? Taip, apie tai galėsime plačiau padiskutuoti, bet jo, nėra čia ką daug galvot. Izraelis yra kitų šalių, egzotiškesnių šalių irgi bandymai iš Afrikos šalių, ar ten galiausiai ir Airijos, bet tos iniciatyvos nebuvo tokios didelės apimties kaip Izraelio ir jos nėra tokios efektyvios. Tai vėlgi, aš manau, Lietuva gali rinktis kurti naują ir eksperimentuoti su didelė tikimybė nesėkmingai, arba gali pasirinkti kažkokį tai kelią, kuris jau pramintas yra. Aš čia dar kalbant apie finansus, šiek tiek pasirinkau duomenų, tai pavyzdžiui, Pasaulio banko duomenimis kasmet užsienio lietuvių finansinės perlaidos į Lietuvą siekia beveik milijardą Jungtinių valstijų dolerių ir tarsi taip nesuprastum, ar čia labai daug, ar labai mažai, bet tendencija yra, kad perlaidos mažėja, pastebi Iltė beje, dėl įvairiausių priežasčių, demografinė, šeimų susijungimas arba silpni išvykusių ryšiai su Lietuva. Ekonominė irgi, finansinis Lietuvos gyventojų stabilumas ir auganti ekonomika, migracinė, nebevažiuojama užsidirbti, o labiau siekti karjeros, studijuoti, investicinės ir technologinės ir taip toliau. Tai čia toks, dar kažkoks toks fonui duomenys. Bet ponia Vilčinskai, kai jūs sakot, kad mes svarstom apie tą iniciatyvą ir kas labiausiai tiktų, kokia gal, nežinau, forma arba koks, kaip čia tas produktas galėtų būti ar ne, ar yra kažkas jau kokie 2 shortlistinti, apie kuriuos labiausiai svarstot, ar visgi dar yra stadija, kai daug variantų? Ne, tai 2 ir yra šiuo metu svarstomi kaip pagrindiniai. Ir vienas tai yra obligacijos arba bondai, tai yra Izraelio bondai, tai apie tai labai svarstom. Kitas yra investicinio fondo alternatyva. Ir dabar žiūrint iš Lietuvos kaip valstybės prioritetų, tai Lietuva turi daug investuoti į infrastruktūrą. Ir ten keliai, uostai, oro ar jūrų, ar ten kažkokie elektros linijos, kabeliai su Vokietija ar Lenkija yra prioritetas, bet nemažesnis prioritetas yra šalies saugumas. Ir dabar į visą gynybos infrastruktūrą vyksta didelės investicijos. Tai girdim karinius miestelius, vokiečių brigadai, tada kairiai, Rukloje ir viskas išvirsta į milijardus, bent 3 milijardai. Tada kelių stiprinimas kariniam mobilumui didinti, geležinkelių stiprinimas vėlgi kariniam mobilumui. Ir visas tai nukreipta, kad šalies gynybiniai pajėgumai didėtų. Ir kai kalbant apie investicinį fondą, tai viena iš idėjų yra galbūt pakviesti diasporos atstovus investuoti į gynybinę infrastruktūrą. Per daug nenuneriant į finansų inžineriją, bet Lietuva yra paskelbus, kad didins išlaidas gynybai iki daugiau negu 5% nuo BVP, kas išvirsta grubiai 15-20 milijardų. Tai vėlgi kažkiek skolinsis valstybė, bet ilgesnėje perspektyvoje yra priimtas sprendimas eiti privačios ir valstybės partnerystės keliu, vadiname PPP. Tai vėlgi valstybė išdėlios išsipirkimą tos infrastruktūros ilgesniam laikui, tai sukuria puikias investicinės galimybės su valstybės rizika investuoti prasmingai pinigus. Tai vėlgi, aš nelabai tikiu tos patriotinę nuolaidą. Kiekviena investicija turi duoti grąžą ir kodėl čia turėtų jinai duoti mažesnę grąžą. Izraelio atveju nėra jokios patriotinės nuolaidos, yra patriotinė premija. Gerai, čia geras momentas. Ir šioje vietoje, finalizuojant, ką noriu pasakyti, kviečiant diasporą ir aktualizuojant jų patriotinius jausmus, tai visai turi atsipirkti ir ta investicija būtų prasminga.
Aš galvoju, kad dabar mes iškart diasporos atstovų ir paklausim, kiek jiems rūpėtų patriotinė nuolaida. Tai paprastai šnekant, kaip aš suprantu, tai yra tokie mažiau gražos truputėlį tikėtumėsi, ar ne, negu kad kas yra rinkoje, rinkdamasis investuoti į Lietuvą. Tai čia tas momentas įvardyja ponas Vilčinskas kaip patriotinę nuolaidą. Gal pirmiausia, Neringa, tu pasakyk, ar tokios nuotaikos linkusių į patriotinę nuolaidą vyrauja bendruomenės narių, ar visgi jie norėtų konkurencingos grąžos? Tikrai konkurencingos grąžos ir toks dalykas, visiškai pritarsiu Dainiui, nuolaida patriotiškumo, tai tikrai ne ta žinutė, su kuria būtų galima eiti pas diasporą. Dabar mes turėtumėm eiti, patriotiškumas gali būti, dabar žmonės tikrai mielai prisidės, bet grąža finansinė tikrai reikalinga tam, kad žmonės galėtų investuoti ir rinktis Lietuvą kaip tą šalį, nes čia dar yra labai daug dalykų, mes esam savo bendruomenė irgi diskutavę ir kalbėję, kad investavimas būtų patrauklus, irgi reikia labai pateikti daug aiškios informacijos, kad žmonės žinotų, kokie mokesčiai jų po to laukia, kam bus skirti pinigai, kaip juos investuojama bus, kas už to slypi. Reikia tam labai daug iš tikrųjų ir to pasitikėjimo ir tuomet investicijos tikrai gali būti į Lietuvą pritrauktos, bet jeigu eisime su žinute, kad jūs esate lietuviai ir dėl to turėtumėte gauti mažiau, tai tikrai ne. Formuluoti šitą tai labai prastai skamba, kur dabar pasakėt, bet gal galima kažkaip gražiau apvilkt. Rokai, kaip pačiam atrodo patriotizmo nuolaida, investuotum į kažką, kas nėra daug gražos potencialiai atnešantis rizikingas fondas, o kas yra, štai pavyzdžiui, 2% gražos gynybos obligacija? Iš tikrųjų, tai Žvėlijus prieš tai prisilėtė prie kitos temos, aš sugrįšiu prie šito klausimo, bet jūs paklausėte, kokią naudą diaspora duoda Lietuvai ir aš manau, kad kalbėti apie finansinę naudą ir tikėtis finansinės naudos iš diasporos yra, man asmeniškai yra skaudu. Bet žiūrėkit, dar trumpai sustapsiu, bet mūsų istorija tą rodo, daug dešimtmečių mes visą laiką gaudavom visokios paramos visais laikais. Ir turbūt kažkiek prie to ir pripratom, tai tokio skausmo apie tai kalbėdami gal mes ir nejaučiam. Jo, skausmas yra galbūt dėl to, kad galbūt mes nepakankamai esame dėkingi diasporai. Dėl to, kad diasporos vaidmuo okupacijos metais buvo neįkainojamas. Jis buvo visiškai neįkainojamas. Ir tai, kad okupacijos metais mes turėjome Šventojo Sosto ambasadą arba atstovybę Vašingtone ir kokią vertę tai kūrė Lietuvai. Tai yra visiškai neįkainoma. Arba tą vertę, kurią prezidentas Valdas Adamkus galėjo atnešti Lietuvai su savo ryšiais, su savo kanalais ar ne, ir mes galėjome patapti, galbūt tai nebūtinai vieno žmogaus nuopelnas, bet tai tikrai prisidėjo, galėjome patapti NATO nariais, ES nariais. Tai dabar kalbėti apie tą galbūt čia su nuolaida ar galbūt kažkokią tai reiškia tą finansinę naudą iš diasporos, man atrodo, iš esmės reikėtų kelti klausimą, kaip mes galime investuoti ir statyti tiltą tarp Lietuvos ir diasporos, nes dabar mes esame laisvoje aplinkoje ar ne Lietuvoje ir čia galime svajoti apie kažkokios tai gražas, bet jeigu mes, tarkime, vėl taptume okupuoti, mes verkdami eitume į tą diasporą ir sakytume, mums čia reikia ne tik tais finansų, bet mums reikia žymiai daugiau negu finansinės investicijos iš diasporos. Tai dėl to apie nuolaidas, manau, iš vis net negalima galvoti, diaspora mielai investavo ir investuos ir ar tai būtų su vienokia ar kitokia graža, bet mes kaip šalis turim būti patraukli lietuviams, Lietuvai, diasporai ir bet kam kitam pasaulyje. Ir tai yra natūralūs konkurencijos, reiškia, dėsniai, kuriais mes turėtume vadovautis ir galvoti, ar ne, kurdami infrastruktūrą. O dar, Rokai, kaip skamba tada konkrečios iniciatyvos, konkretus produktas, apie kurį kalbėjo panas Vilčinskas, ten PPP, pavyzdžiui, arba diasporos atstovų įtraukimas į gynybinę infrastruktūrą.
yra labai sveikintina, kad pas mus šalyje gimsta institucijos ir organizacijos, kurios nori kurti konkrečius produktus. Ir aš manau, kad konkretus produktai yra tie pirmieji žingsniai, kuriais mes turėtume ir žengti. Bet tų produktų, tokių kaip bondai ar ne, yra ir kitų priemonių, kaip būtų galima pritraukti diasporą, dvigubos pilietybės klausimas ar ne, galbūt apskritai tos diasporos pritraukimas, sugrįžimas į Lietuvą kaip patiems žmonėms, kaip kad daro Ispanai, Italai ir daugybė kitų šalių, kur suteikia, tarkim, mokesčių cap lubas ar ne. Ir žmonės tiesiog sugrįžta ir jie tuomet atneša visai dar didesnę naudą, ne tik finansinę. Tai šitie produktai, aš manau, yra ko puikiausiai ir jie gali veikti, bet žymiai svarbiau ir vėl sugrįžtu prie to, mums suvokti, kad ta nauda, kurią diaspora gali duoti, yra žymiai didesnė negu tik finansinė nauda. Gerai, labai ačiū Žygimantai, gal jūs dabar pasakykit, kaip jums skamba ta patriotiškumo nuolaida. Ar jau mes ją dabar nurašom, nes nieks nepatvirtino, kad jinai gerai skamba? Aš tai manau, kad svarbiausia, kad tas instrumentas, į kurį būtų siūloma investuoti platesnė diasporai, būtų kiek įmanoma paprastesnis. Sakykime, obligacijos ir taupimo lakštai yra visiems suprantamas instrumentas ir visiems aiškus. O tokios struktūros kaip PPP, tai čia yra, palikim profesionalam. Tai yra turbūt per daug sudėtinga. Tai reikia, kad būtų aišku, į ką tu investuoji. Jūs sako, tai yra labai svarbu. Instrumentas paprastas turėtų būti ir kitas dalykas turėtų būti labai aišku, kur tie pinigai bus panaudojami. Tiesiog sakyti, kad bus panaudota gynybai, tai turbūt yra labai blogai. Reikia sakyti, kad pirksim, pavyzdžiui, 50 Leopard tankų. Arba statysim už tos pinigus naują bazę, kurioje įsikurs mūsų sąjungininkai. Arba pirksim dronus varomus vandeniliu. Apie tokią inovaciją čia Iltės palapinėje šiandien išgirdau. Pavyzdžiui, jo, bet turėtų būti labai konkretu. Nes kai yra konkretumas, tada investuotojai prisiriška emociškai ir tada galbūt ta grąža nebetampa tokia jau svarbi, bet žinoma, jinai turėtų būti. Taip, bet turėtų būti daugmaž tokia pati kaip ir kitur, ar ne, jūs sakot? Vėlgi, sakykime, aš šiek tiek minėjau apie tas gynybos obligacijas, tai dabar jų palūkanos yra 2%, bet eiliniam lietuviui, kuris laiko savo pinigus Swedbank arba SEB, kur gauna 1,5%, tai gauna šiek tiek daugiau. Taip, bet nelabai daug daugiau. Bet jam pakanka, kad jisai nuspręstų investuoti ir per tas gynybos obligacijas jau buvo surinkta apie 100 milijonų. Nors pati Lietuva už trumpalaikės obligacijas moka apie 2,5%. Aš tai duosiu jums sureaguoti, dar Raimondo paklauskim irgi, kad jau nueitumėm nuo nuolaidos visai ir pereitumėm į kitą etapą. Tai jūs dar pasakykit savo mintį apie Tikrai investuotų, bet turi būti competitive investment rate. Reikia žydelių išmokti. Jok žydelis Izraeliui neduoda dėl to, kad Izraelis, bet gauna jisai gerą nuošimtį. Ir tas pats Lietuvoje. Reikia išmokti, labai daug galime iš Izraelių išmokti. Ypatingai su šitais lakštais ir taip toliau. Noriu apie antrą pilietybę, tą vėl dvigubą pilietybę pakalbėti. Man atrodo, kad turėtų svarstyti kiekvieną žmogų individually. Kaip dabar Trumpas duoda, yra gold, gauni kortelę. Jeigu nori Lietuvos pilietybę, prašom, 1 milijoną eurų, iš karto gauni rytoj. Ačiū. Investuoji 1 milijoną eurų. Kodėl ne? Milijonas, daug valstybių, Australija tą turi, Kanada tą turi, Lietuva tą gali turėti. Kaip aš gavau Lietuvos pilietybę 98 metais, gavau žalią pasą. Kodėl? Aš norėjau investuoti į Lietuvą. Man nebuvo galima, kaip kanadietis. Tai eidavai, parodydavai, jūs negalit, jūs užsienietis, parodau žalią pasą. Iš kur pinigai, parodau mėlyną pasą. Ir šitai va žalia, mėlyna. Klausimų nėra. Ir galėjau ten supirkti pusę Lietuvos, jeigu būčiau gabesnis 98 metais. Žinai, bet tas man davė tą galimybę investuoti. Tai aš galvoju, tas pats žmonės, ypatingai, kurie atsiekė, daug padarė pinigų išeivijoje, duotum tam žmogui, sakai, gerai, tu padarai milijonus Amerikoje, ar Kanadoje, ar Australijoje,
duok €1 investuok į Lietuvą, rytoj gauni pilietybę. Prezidentas pats rankas išbučiuos. Arba įsteikim fondą, kuriame netikrinkim pinigų kilmės. Kokį fondą? Kaip? Jo, tai pilietybė yra klausimas truputį visada šalia ir gerai, kad mes apie jį pakalbam ir idėjų pamėtom, bet ponia Vilčinskai, sureaguokim į tas tokius gražos ir konkurencingumo ir finansinius pasvarstymus. Mes čia nuėjom jau taip plačiai užkabinom, tai bet kas skauda, tas norisi. Į neringos idėją apie fondą, kur pinigų kilmė nesvarbi, nelabai perspektyvų šiais laikais. Tai. 1000 ir pilietybė. Jo, bet vėlgi mes apie Izraelį kalbam, tai tiesiog vienas labai įdomus dalykas. Izraelis, ką yra padaręs, ant kiek jie nori traukti savo diasporos atstovus atgal, kad jie kviečia atskristi ir tik iš lėktuvų išlipi, padedi koją ant žemės, Izraelio iš karto gauni leidimą gyventi metam. Jeigu po metų dar sugrįžti, gauni pilietybę. Ir čia nereikia prašyti pilietybės, duokit, o čia siūlo pilietybę. Tai dabar, kalbant apie pinigus, visada yra pagunda tik ties pinigais ir likti, ir gražom, ir pinigais. Ne? Bet vėlgi, diaspora tai yra apie emociją, apie ryšį. Ryšį Lietuvos su išeiviais, išeivių ryšį su Lietuva. Ne? Ir vieni nori tą ryšį turėti, ir kiti tikėtina tą ryšį nori turėti. Dabar diaspora darosi labai įvairi. Dalis žmonių išvažiavo tarpukariu, kažkas gimė užsienį, kaip gerbiamas Raimondas, dalis profesionalų dabar yra išvykę. Ne? Vėlgi, kai kalbame apie tą diasporą, jų interesai į Lietuvą galbūt yra skirtingi. Ilgainiui galbūt tas finansinis instrumentas irgi turėtų būti šiek tiek kitaip orientuotas ir pozicionuotas. Žmonės, kurie sukaupė daug gerovės ir nori ją padovanoti, kaip į Vilniaus universiteto endowment fondą, tai jie nesieks jokios gražos, jie nori tiesiog padovanoti. Taip, būtent. Jauni profesionalai vis dar kaupia tą gerbuvį ir nori investuoti ir turėti sąžiningą grąžą, galbūt su kažkokia tai premija. Tai vėlgi, bet tikrai negalima sutaupyti ant diasporos ir net nereikėtų turėti tokių minčių. Bet vėlgi, prieš siūlant investicinius instrumentus, gražas, ar ten į tankus investuoti, ar patrankas, reikia galvoti, kaip sukurti tą ryšį, kaip suartėti tarp Lietuvos ir diasporos atstovų. Ir kaip daugiau bendrauti, kaip pasiekti ar Čikagoje, ar Pietų Afrikos Respublikoje. Gerai, bet kaip jūs tada apie tai galvojat? Jūs kūrėt instrumentą ir jau turbūt kitas žingsnis, kai jau finalizuosit jį, bus kažkaip kalbėtis iš karto su diaspora. Mano su komanda dabar galvojimas yra ne apie instrumentą, nes tai yra lengvoji dalis, o apie tai, kaip vis dėlto skleisti žinią, kad tas instrumentas yra, kaip pasiekti, kaip tą ryšį sukurti. Kas tai, kažkokie bendri seminarai, renginiai, kažkokia dainų šventė Čikagoje, ar Amerikoje vyksta kažkokia lietuvių metinis suvažiavimas. Toks forumas būna verslo, man atrodo. Jo, Šiaurės Amerikos. Tai vat, kaip kalbėti apie tą ryšį, o tada jau šalia to ryšio siūlyti finansinį instrumentą. Izraelio atveju vėlgi, kaip tai veikia. Kadangi yra stiprus ryšys, tai nereikia proaktyviai piršti obligacijų. Tiesiog pinigų kiekis investuojamas iš diasporos į Izraelį tiesiogiai priešingai koreliuoja su tuo, kaip Izraeliui yra blogai. Jeigu Izraelio ekonomika sėda, reitingai krenta šalies, diaspora pila pinigus. Izraelis eina kariaut, diaspora pila pinigus į obligacijas. Izraeliui gerai, pinigų kiekis sumažėja. Tai pavyzdžiui, 24 metais Izraelio diaspora išpirko 1/4 visų Izraelio platintų obligacijų. Tai yra apie 4 milijardus. Bet žiūrėkit, iš esmės tą patį ir mes, taip pat ir mes veikiam, kaip sakė Rokas, sovietmečiu, kai mums buvo blogai, jūsų terminais sakant, tai diaspora mus irgi labai gelbėjo, tai mes ryšį kažkokį, tai ką jūs sakot, mes numatyt, kad turim. Ar ne? Kaip kurti tą ryšį? Kaip perduot žinutes? Raimondai, norėjau jūsų klausti, bet jūs Rokui atiduodat mikrofoną, tai gal reikia dar pagalvoti minutėlę, ne? Bet Rokai, gal esi ką nors sugalvojęs? Kaip kurti tą ryšį, kaip sako, vat štai, kaip pasiekti? Ir atrodo, nežinau, man iš šono tai ir visokių profesionalų klubų, visokių organizacijų.
toks matytųsi, kad labai daug to ryšio, bet gal aš nebūdama diasporos atstovė kažko labai nematau. Manau, kad kiekvienas mūsų savo kasdienių gyvenimų galime kurti tą ryšį. Pavyzdžiui, aš samdau žmonės, kurie grįžta iš užsienio ir jie pas mus dirba ir mes tengiam sukurti aplinką, kur būtų smagu dirbti. Mano žmona mokina lietuvius, kurie gyvena užsienio lietuvių kalbos. Padėkime jiems išmokti lietuvių kalbą. Paprasčiausiai, ar ne? Padėkime jų vaikams išmokti lietuvių kalbą, organizuokime vasaros stovyklas, kad jie galėtų čia atvažiuoti ir saugiai praleisti laiką. Tai tų idėjų galima sugalvoti ir daugiau, bet... Bet, pavyzdžiui, Iltei, ką patart? Tarkim, jie sugalvoja instrumentą, jie nori, kad visi apie jį žinotų, kad jis yra kūriamas, kad galiausiai tada ten atsidurtų ir jų pinigai. Koks, kaip gyvenusiam 10 metų, ne čia, koks atrodo būtų pasiekiamiausias buvęs būdas? Žinote, mes dabar vertinam viską... Mes tokia jauna šalis ir labai mėgstam greitai viską daryti. Dėl to mes viską vertinam kelių metų perspektyvoje. Tačiau tiek Izraelis ir tiek kitos šalis jos vertina šimtmečiais savo tą investiciją, ar ne? Jeigu galbūt ne šimtmečiais, tai 10 metų. Tai aš manau, mūsų galbūt yra labai sunku taip ar ne galvoti 10-mečiais ar ten 50-mečiais, bet ta investicija į vaiką, manau, atneštų mums didžiulę naudą. Jeigu užsienyje gyvenantis lietuvis, jisai nuo pat mažens galėtų didžiuotis karalių Mindaugu ir kunigaikščiais ir kokia yra stipri ir graži ta Lietuvos istorija ir koks tai yra gražus kraštas ir turėti galimybę galbūt atvykti čia studijuoti laikinai ar trumpam ar kažkaip ir pamilti tą kraštą, tai to žmogaus, kai jisai jau bus suaugęs, noras iš tos meilės šaliai ar iš tos kitos tokios patriotinės naudos, ar kaip mes ją pavadintume, tas žmogus jisai pats tiesiog norės gražinti. Žygimantai, kaip kurti ryšį? Kaip skleist žinią geriausia su diasporos atstovais, kad jie sužinotų apie visas iniciatyvas ir ypač finansinės? Labai trumpai, kadangi mes... Labai gaila, bet tik te galiu pasiūlyti kolegų mikrofoną kitą. Okay, tai kadangi mūsų fondas Iron of Capital investuoja į technologijas, tai man atrodo, kad tam, kad pasiekti didelį auditoriją Lietuvos diasporos, reikėtų pasitelkti technologijas. Pavyzdžiui, jeigu yra platinamas kažkoks finansinis instrumentas, tai pradėčiau netgi nuo Facebook'o. Ir su Facebook'o pagalba galima ten labai gerai atfiltruoti ir tą reklamą rodyti. Facebook'as jau nueinanti tokia priemonė. Jo, bet žinote, iš tikrųjų, pavyzdžiui, daug mano giminaičių, netgi Amerikoje ar kitur, ar vyresnės kartos žmonių, kurie kaip tik tai ir galėtų būti tie žmonės, su kuriais reikėtų kalbėtis, jie naudosi Facebook'u. Jaunimas gal naudojasi ten Instagram'u, TikTok'u, bet, sakykime, tie vyresni žmonės, kurie yra potencialūs investuotojai, naudojasi Facebook'u. Kaip pavyzdys. Gerai. Raimondai, kokių jūs turit pavyzdžių? Naudoju Kanadą kaip pavyzdį. Mes dabar labai kenčiam nuo Trumpo ir visa Kanada ekonomika labai nukritus per paskutinius 6 mėnesius. Visa bėda buvo Kanados eksportai 78% į Ameriką. Tai Amerika jau tokius užmuitavo Kanadą, kad Kanada bankratuojasi. Tai dabar Kanada sukūrė Team Canada, važiuoja į visas šalis, ypatingai į Europą, žiūrėti kitas markets. Man atrodo, kad čia būtų gerai, Lietuvos ministrai važiuotų, pats prezidentas gali važiuoti, yra Team Lithuania, važiuoja į tą kraštą, važiuoja į Čikagą, važiuoja su žmonėm iš valdžios. Ministrai tegu važiuoja, nesėdi ten parlamente. Bet žinokit, ir važiuoja, ir tada, kai išvažiuoja, pas mus kyla diskusijos, kam čia švaistot lėšas viešasis. Tai irgi kampas. Be abejo, jeigu nieko nedarai, tai nieks nekritikuos, ką nors darai, tai visą laiką kritikuos. Čia geras kampas. Bet reikia, bus tikslas, kad mes važiuojam ir nustatytas vietas ieškoti investitorių į Lietuvą, bet valdžios žmonės su biznieriais, ministrai ir tai šitaip daro dabar Team Canada. Ir kaip sekasi, dar pasakykit jiems? Iki dabar nežinom, kaip baigsis.
nes už tada toliau kenčiam. Bet vieną dieną, man atrodo, kad čia yra labai svarbu, kad būtų kartu valdžios žmonės ir tie biznieriai, kur sugeba turi kontaktus, bet į tuo pačiu užnugarį bus Lietuvos valdžia ir ministrai, ir prezidentas, tegu važiuoja ir ieško investment in Lithuania. Neringa, norėjai reaguoti. Taip, mes iš tikrųjų turim tokią Team Lithuania ir pavyzdžiui, dabar, kai buvo Šiaurės Amerikos forumas, tai jo metu iš Lietuvos valdžios atstovai kartu su tenai esančiais komercijos atašė ir su lietuviais profesionalais ir rengia tą forumą. Tai yra iš tikrųjų ta Team Lithuania, kuri aktyviai dirba kartu su profesionalais. Ir aš dar galvoju iš tikrųjų dėl to ryšio kūrimo, tai ryšio kūrimas iš tikrųjų toks ilgalaikis labai procesas ir kaip ir sakė, Rokas, taip greitai jo turbūt nesukursi. Tam reikia daug pastangų įdėti ir nuolatinio darbo. Ir čia vien tik tai vykstančių valdžios atstovų, kurie kartais, pavyzdžiui, mūsų žmonės sako, jauti, kad atvyko pasifotografuoti kartu, tai nėra tai, ko iš tikrųjų reikėtų. Gerai, geras komentaras irgi išgirdom. Aš dar jaučiu, kad mes nepakalbėjom tai, ką man atrodo Žygimantas sakė, kad svarbu ir ne tik konkretus produktas, bet ir žinojimas, į ką investuoja. Ir gal mes irgi galim per tokį pavyzdį paklausti jums, kaip potencialiems investuotojams, tarkim, atsiradus tokiai Iltės iniciatyvai ar kokiai nors kitai, į ką patraukliausios investicijos šiuo metu atrodo? Ar į socialinę gerovę, švietimą, gynybą, kas vis dėlto būtų tas rytis, į kurios konkretų kažkokį produktą labiausiai norėtųsi žvalgytis? Čia dabar kalbame apie tokią plačią diasporą. Čia kalbam tos rėmose, tokiuose diasporos iniciatyvos finansinės galimos, kurią kūrė dabar šiuo metu Iltė. Tai vėlgi aš galbūt pasikartosiu, bet svarbiausia, kad ta investicija būtų skirta kažkokiai tai sryčiai, kuri sukeltų emociją tam investuotojui. Ne? Tai viena iš tų temų yra gynyba, turbūt, ne? Kita tema gali būti įvairūs socialiniai projektai, pavyzdžiui, statome mokyklą Kaune, arba statome ligoninę. Žodžiu, ne taip svarbu, kuris rytis, bet kad rezonuotų taip asmeniškai. Kad asmeniškai žmogus galėtų tiesiog pasakot paskui kompanijai, kad investavau tiek ir tiek pinigų į kažkokį konkretų daiktą. O į ne kažkokią abstrakčią temą. Man atrodo, čia būtų svarbiausia. Vėl Jakilaitis mus kėsinasi užgošti, tai mes dabar tokį plojimą sugeneruokim labai didelį prieš atveriant klausimą. Bet dar ne pabaiga. Dar turim gerų 10 minučių, gal kas nors nori ko nors paklausti, arba kam nors nesutikti su ko nors prieštarauti, o gal tiesiog kokį nors labai konkretų pasiūlymą turit. Tai irgi būtų ta vieta ir tas metas. Vis tiek atsiras kas nors drąsesnis, ne? Yes! Gerai, tai aš duosiu gal savo ir paskui man gražinkit. Labą dieną. Tai mano backgroundas irgi. Aš esu lietuvė, užaugau Vokietijoje, realiai 2/3 gyvenimo pragyvenau užsienį ir prieš 3 savaitės nusprendžiau grįžti į Lietuvą, iš Londono. Pagrindinė priežastis turbūt yra šeima ir vis dėlto kokybiškas gyvenimas, tikrai kažkokios naujos galimybės, kurių gal anksčiau nebūdavo. Ir man atrodo, kad jau yra, tikrai, Vilnius bent jau yra tikrai susikūręs tokį environment, kur yra įdomių žmonių, yra ką veikti ir galima ir uždirbti kažkokius, nežinau, nepadarius, atitinkamas algas tam darbui. Man buvo įdomu, kai jūs minėjot, nežinau, čia apie 1,5% kažkas kalbėjo, apie 2% kalbėjot. Kiek aš žinau, arba tarkim investuoju, tai galima investuoti, nežinau, ten S&P 500, galima 10-12% lengvai, tai plus infliacija, tiksliau minus infliacija, tu uždirbi kokius 7-8% iš investicijų. Tai čia yra standartas, čia nieko nereikia daryti. Tiesiog pervedi pinigus ir tu generuoji grąžą. Ir mes, kai kalbam, ten stato mokyklą, kažkokią ligoninę, tai aš suprantu, kad tu darai tai, tokia jau philanthropy ir gal kažkokia grąža ir ateis.
Bet man atrodo, kad, jeigu mes norim to competitive environment, tai kodėl man, tarkim, kaip jaunam žmogui, aš dabar norėčiau investuoti, aš vis tiek investuosiu, į kažkokius fondus. Jo, man, aš nematau, kaip man tai galėtų būti įdomu. Ir aš manau, kad didžioji dalis irgi taip mąsto. Tai nežinau, koks jūsų idėjos požiūris, ar čia aš tiesiog taip. Gerai, labai ačiū. Ar kas nors prieštarauja visų pirma pašnekoviai, o jeigu nieks neprieštarauja, tai tada reiks ponui Vilčinskui vis tik atsakyti. Bet matot, jūs jau grįžote į Lietuvą, tai jūs jau nebesate diaspora, tai gal jūs jau dabar kitaip matot. Tai iš jūsų jau negalėsim pinigų priimti į diasporos instrumentą, tai atsiprašau, bet Žygimantas, matau, agresyviai norėjo atsakyti. Tai, žinot, iš tikrųjų, jūs labai gerai darot, kad investuojate į S&P ir Nasdaqą. Aš irgi tą patį darau, bet tai, apie ką čia mes kalbam, tai kalbam apie skolinį instrumentą, su fiksuota grąža. Ir tie 2 procentai minėti, ar ten plius minus kažkiek, jie iš tikrųjų dabar atitinka rinkos sąlygas. Tai jeigu tai būtų skolinis instrumentas tokiam projektui, jis turbūt negalėtų mokėti fiksuotos 10 ar 15 procentų grąžos. Tai aš tik tais papildysiu, ką Žygimantas pasakė. Tai ne visai palyginami dalykai yra. Ten yra akcijos su sava rizika, čia yra obligacijos ir čia būtų tiesiogiai Lietuvos rizika. Tiek, kiek diasporos atstovai tiki Lietuvą. Tai vėlgi, tai yra visiškai skirtinga rizika, kuri turi savo grąžą. Tai jeigu noras yra grinai tik maksimaliai kapitalizuoti savo santaupas ir maksimalią grąžą gauti, tai tada ne apie tai. O tas, kas nori padėti Lietuvai ir dar gauti sąžiningą grąžą, tada apie tai. Neringa, ar teisingai esu girdėjus, kad visgi diaspora dažnai mėgsta investuoti į tai, kas turbūt neįeitų į šitą instrumentą, nekilnojamasis turtas? Tai yra tame tiesos. Tai ar čia nereikėtų ilti irgi kokios nors iniciatyvos? Kaip nors dar paremt, nežinau, duot kokią subsidiją, bet ne, tada išpirks visi visą turtą Lietuvoje. Tai investicinis butas yra toks labiausiai aiškus, mažiausiai rizikų turintis ir visi lietuviai mėgsta turėti nekilnojamą turtą, mėgsta plytas. Tai čia natūraliai. Tai paprastai, kai jau nusiperka butą, antrą arba trečią, tada jau pradeda žiūrėti plačiau. Ir čia dažniausiai tas, sakyčiau, būdinga yra tiems naujosios kartos išėjėliams, kurie po nepriklausomybės atstatymo pradėjo ieškoti lengvesnio pragyvenimo, tai jie tokiu būdu bando išsaugoti tos pinigus, kuriuos uždirbo ir čia tiesiog juos įdeda. Ir tai turi teisę, bet imtis aktyvaus vaidmens dar labiau infliuoti nekilnojamo turto kainas Lietuvoje būtų lengvai neatsakinga ir nereikia to, tegul ta rinka pati savo veikia. Bet konsoliduoti lėšas ir jas nukreipti į kitus prasmingesnės vietas, va čia yra labai, labai svarbu, todėl mes žiūrim apie kitus dalykus. Ir aš Žygimantui šiek tiek dar norėjau paoponuoti. Aš galvoju irgi taip renkantis, koks tas instrumentas gali būti. Ir galvojam, ką turėtume pasiūlyti. Ar pasiūlyti diasporai lėšas investuoti į Lietuvą, ar vis dėlto į tankus. Ir kas labiau kabintų. Ir ar labiau kabintų bankų sąskaitos išraše pamatyti, kad Lietuva pervedė palūkanas už obligacijas. Ar kažkoks ten juridinis vienetas jo. Tai vat, vėlgi, aš manau, tie patys žydai žaidžia labai softiniais, emociniais dalykais. Ir mes turėtume panašius dalykus svarstyti. Bet gerai, tai pasvarstykim dabar, nes čia unikali galimybė. Rokai, kas labiau patiktų ataskaitoj? Lietuva pervedė jums grąžos, ar vis dėlto juridinis vienetas nežinomų pavadinimų? Ar Ilte?
Iš tikrųjų, šitą diskusiją man dar kartelį patvirtina šiek tiek kitą temą, kur yra ne šitos diskusijos galbūt tema, bet nei kiek nemenkesnė, tai kapitalų rinkos tema ir jos silpnumą ar galbūt jos neegzistavimą Lietuvoje. Ar ne? Dabar matome, ką daro vokiečiai ir kaip jie skatina jaunimą išmokti investuoti į kapitalų rinką ir mūsų klausytojas užduotas klausimus, ar ne, galbūt tik parodo, kad be S&P turbūt mes nelabai gal ir išmanome, ar ne, kur ir kaip galim investuoti. Tai aš pats asmeniškai bandau įsivaizduoti tos diasporos dabar botus ir, tarkim, yra galimybė truputėlį investuoti su galbūt neaiškia grąža, bet investuoti į šalies edukaciją, būtent finansų kapitalų rinkos, reiškia edukaciją, ar ne? Ką tai duotų? Ir matyti, tai aš manau, kad jeigu mes turėtume veikiančią kapitalų rinką ir stiprią, tai jinai kapitalo pritraukimo klausimą lengvintų. Taip. Mes jau išmokome leisti bondus, galime jau užsimerkę išleisti bondus ar ne ir iš tikrųjų be jokių tenais mortgage ar ne, be jokių keitimų, visiškai unsecured bondus mūsų tautiečiai labai, labai mielai perka ir be problemų, ar ne? Bet gynybos, pavyzdžiui, obligacijų projektas, štai vakar kalbėjau su Jekaterina Govina, jį nevertina jo kaip sėkmingo. Žinote, galbūt čia yra iš dalies tas toksai yra emocinis, ar ne, kur dabar mūsų bondai yra konkretus daugiabutis kažkokioj tai tenais gatvėje, ar ne? Ir žmogus pravažiuoja, žiūrėk, aš čia įdėjau, ar ne? Tai galbūt iš tikrųjų visai, ne visai, o labai stipriai pritariu, kad tas emocinis elementas yra labai svarbus. Ir galimybė pasakyti, kad, žiūrėkite, aš įdėjau, reiškia, čia tiek pinigų ir tie pinigai nukeliavo nupirkti kažkokią tai tenais naikintuvą, tarkim, ar ne? Tai tuomet yra toksai tas emocinis bilietas, ar ne? Tu nusipirki emocinį bilietą, ar ne? Už kurį tu gauni galbūt kažkokią grąžą, bet ką tu gauni dar žymiai svarbiau, tai, kad tu iš tikrųjų prisidėjai prie labai konkretaus darbo. Tai būtų svarbus tas užrašas ataskaitoje, kad prisidėjai prie ko? Gerai, labai gerai, kad jūs turit klausimą, aš tik paskelbiu, kad jis bus jau paskutinis, nes čia yra šitam festivaliui labai griežtai sunormuojamas laikas, tai mes labai dėkingi jums, prisistatykite, jeigu norit ir klausom. Evaldas, žmona Vestina, mes gyvenam Čikagoje, aš dirbau Loyolos universitete, ten, kai pastatė naują krepšinio aikštę, buvo toksai dalykas, kad galėdavai nusipirkti savo kėdę ten už neadekvačią kainą. Ta prasme, tu ne bilietus varžybom pirkdavai, bet tiesiog užsidėdavai tokią metalinę lentelę. Tai man labai rezonuoja, ką jūs sakėt, kad į konkretų kažkokį projektą investavus, tu galėtum užsirašyti ir tada pravažiuojant sakytum, kad aš čia pastačiau ar nupirkau droną, kuris ten susprogdino tanką kažkokį. Labai ačiū. Kaip jums skambėjo ta diskusija dėl patriotiškumo nuolaidos? Ne per tą reiktų eiti, man atrodo. Ten, ta prasme, čia visai ne apie nuolaidas, jau labiau, kad ir visai ne tą lyginį tu investuoji į Lietuvos ateitį, tai taip man kur kas aktualiau gal būtų pastatyti mokyklą, atliepti tą problemą, kad švietimas važiuoja žemyn Lietuvoje arba galų gale investuoti į finansinį raštingumą Lietuvoje, apie gebėjimą matyti ne tik tai ten butą kažkur tai kaip investicija vienintelė, bet ir kitus finansinius instrumentus ar nefinansinius. Teisingai. Tas ir girdisi, pardavinėti emociją, tai čia tas pasikartoja, man atrodo, per visus mus, bet tai labai ačiū, kad išsigryninom ir nežinau, po paskutinį sakinį dar pasakykim, kokių mums dar reikia sprendimų. Nežinau, Rokas sako, kad irgi į finansinį raštingumą investuot, kad suprastumėm apie kapitalo rinkas. Ko dar mes nepasakėm, ko dar trūksta, kokių sprendimų trūksta, kad mūsų iš tikrųjų tai būtų stipresni ryšiai tarp diasporos ir Lietuvos, o tada tai savaime turbūt, kad matom reiškia ir finansinius stipresnius ryšius.
Tai iš principo, vat viskas, ką mes kalbam, tai ir yra toksai, sakyčiau, gal politinis ir marketinginis žaidimas, kur turėtų būti ir iš mūsų valdžios, vyriausybės pusės atitinkamas požiūris į diasporą, kalbos sutaptų su darbais, kur mes galėtumėm prisidėti prie įvairių diasporos projektų kuo daugiau ir tie tiltai tada visai kitaip tiestus ir tas bendravimas natūraliai atsirastų ir manau, tada mes visai kalbėtumėm irgi čia vis apie kitus dalykus ir investavimas tada būtų turbūt jau konkretesnis. Ir manau, lietuviai gyvenantis užsienyje tikrai nori prisidėti prie Lietuvos ir jie tą daro ir tai yra ne vien tik tai kapitalas, tai yra tikrai dideli ryšiai, žinios, dalymasis savo žiniomis, verslų kūrimas čia Lietuvoje. Tai reikia tik tai toliau iš tikrųjų tą stiprinti, vystyti ir mes tikrai galėsime turėti atskirus produktus, sukurtus diasporai ir jie investuos tuomet. Labai pritariu Neringai, daryti sprendimus iš meilės Lietuvai, nuoširdžios meilės Lietuvai. Kas reikštų, kad jau beveik ir tiktų padėti tašką, bet dar noris, kad jūs pasakytumėt, kada mums laukti to instrumento finalizavimo, kad jau galėtumėm konkrečiau domėtis. Aš šitaip žiūriu į savo kolegę, kuri dirba ties tuo. Laukiu, kad jinai mirktels, kada čia. Ir galvoju, kaip čia jos per daug nesukels streso įvardinti terminus, bet jokio spaudimo. Tai norėtųsi 6-12 mėnesių bėgiai išeiti su labai jau konkrečiais pasiūlymais ir kvietimais. Bet vėlgi, jeigu tam bondai yra greitesnis dalykas, kiti alternatyvos ten kažkaip supakuoti karinį miestelį ar tankų krūvą į vieną investicinį daiktą ilgiau užtruks. Bet vėlgi, tas ryšio kūrimas, marketingas, prominimas tų galimybių ir toks softo sukūrimas, ko pagrindu galėtų dėtos pinigus, tai užtruks šiek tiek ilgiau. Ir vėlgi, mes nekalbam apie greitą čia laimėjimą. Tai turi būti procesas ilgalaikis, kuris suksis nuolatos. Ir nesvarbu, ar čia mes ties juo dirbsim, ar po mūsų kiti žmonės atėję perims, dirbs ir pagerins. Tai turėtų būti daug metų į priekį veikiantis dalykas. Gerai, tai bet kuriuo atveju gerų darbų mums ir jums, kaip sakė Rokas, iš meilės Lietuvai, ar ne, tokia buvo formuluotė, tai labai labai ačiū visiems. Dabar paprašysiu, kad dar ne šią akimirką, nes reikia anonsuoti, kad daug labai plotumėm ir garsiai, kad mūsų palapinė būtų tokia garsiausia ir joje daugiausiai gyvybės. Tai aš dabar pasakysiu visų pašnekovų dar sykį pavardės, o tada jau toks griausmingas vienas nulydėjimo plojimas ir padėkojimas jiems visiems. Ir aišku, labai labai ačiū Jums, kad Jūs taip įdėmiai klausėt ir už labai gerus Jūsų klausimus iš Čikagos ir jau dabar Vilniaus, kaip suprantu. Tai su mumis buvo Žygimantas Usnys, Dainius Vilčinskas, Neringa Smolskė, Rokas Adlis ir Raimondas Zabeliauskas. Labai labai ačiū visiems, iki kitų susitikimų.